Nu va, atvažiavom kažkur vėl, kur negalima. Rezervuaras kažkoks. Sunku apsakyti. Bet čia yra labai gražu. Bai. Toj, kantrybės. Ir oba. Ir drąsiai galim mėgot po rūdungum. Tai gili, sakei? Paskui gali būt, kad lys. Nesakiau, kad lys. Paskui gali būt. Fucking box! She killing me, baby! Toks Lichtensteinas. Šitą miestelį 5000 žmonių gyvena. Kažkoks infocentras. When I see her die, it makes me wanna try. All right, yeah. Vyrukas labai pavargė. Pastatėm palapinę. Pavalgėm fritkių. Dar mato savo norą. Nori gal dabavkės? Innsbrukas, prašau. O, gerai. Reikia man nuotrauką vieną padaryti. Gali padaryti? Su kuo? Su vienu čvaku, jis yra iš Comedy Club. Padarysim, gerai? Nu, jei susitarsi padarys. Ne tam. O, ir dar vieną. Tai čia daug yra. Gal ne, eina. Žiūrėt. Comedy Club, tai žiūrės ar ne? Austrija, netoli Zalcburgo, važiuojam į Vieną. Ieškojom vietos, kur apsistot. Neradom nei vienos vietos tinkamos tam reikalui. Tada nuvažiavom, radom vieną vietą visai smagią. Tenais buvo kažkoks gimtadienis, kažkoks tūsas. Tam tūse buvo žmonių. Tu pasakėjai, pasikalbėk, aš jau pasikalbėjau, daviau bonką ir jie mus nepriėmė. Tai va. Tada nuvažiavom, suradom skautus suradom, jo, pasikalbėjau su skautu Vadaiva, ar kaip jis ten galima jį pavadinti. Jis pasakė, tik tai skautams čia galima likti. Va, tai tada pradėjom ieškotis kempingų, suradom vieną kempingą, jame buvo kažkokie morozai, nenorėjom ten likti. Rusai. Suradom kitą kempingą, vat mes čia. Ne, suradom dar vieną kempingą, kuris nepriėmė, ir po to dar 3 kempingai, kurie nepriėmė užsieniečių ir žodžiu, čia yra niausias kempingas, nes jis yra prie pat ežero, kaip ir tu, Tomai, norėjai, galėsi puikiai įsimaudyti. Tai turi internetą ir kainuoja 22 eurus, o mes turim 25, tai 3 eurai lieka netgi dušui. Yay! Thanks. Austrija. Mes poną visą. You know what I mean?